Ralio naktis tai renginys, kurio metu gimnazija virsta ne tik žinių, bet ir linksmybių bei įkvėpimo šaltiniu. Tai laikas, kai dalyviai gali atsipalaiduoti, pabėgti nuo savo kasdienybės ir pasinerti į veiklas, kurios skatina jų kūrybiškumą, o gal netgi užslėptus talentus. Šis renginys yra puikia proga pamatyti savo bendraamžius iš kitos pusės, atrasti su jais bendrų pomėgių ir net nebijoju, kad užmegzti daug naujų pažinčių. Šios nakties metu dalyviai turės ypatingą progą pasimatyti su savo lektoriais, žinomais Lietuvos žmonėmis, savo srities profesionalais, kurie neabejoju, kad pasidalins savo įkvepiančiomis istorijomis bei per tiek metų sukaupta patirtimi, kaipgi tos svajonės tapo realybė. Netoli manęs yra šios gimnazijos prezidentė bei viena iš šio renginio organizatorių Beata. Taigi keliaukime ir pakalbinkime ją. Taigi Beata, ar tave džiugina dalyvių skaičius šiais metais? Tai dalyvių skaičius tikrai džiugina ir kiekvienais metais galime matyti, kad tas skaičius vis auga. Tai šiais metais planuoja dalyvauti apie 250 dalyvių naktinėme projekte. Ir mums su komanda tai rodo, kad šis projektas mokiniams yra įdomus ir mes dėl to labai džiaugiamės su komanda. Jeigu ne paslaptis, kas buvo sunkiausia organizuojant tokio tipo projektą? Aš manau, kad sunkiausia buvo pasistatyti projekto pagrindus, tai šiame projekte tai buvo atrinkti ir pakviesti laboratorijų vadovus, kurie teigiamai pasižiūrėtų šitą projektą, labai įdomiai pravestų mokiniams naktinę veiklą ir aišku, kad jiems patiems būtų įdomi ir smagi šita veikla. Ko pati tikiesi šios nakties? Aš labai tikiuosi, kad visiems dalyviams šis projektas labai patiks ir tikiuosi, kad šiąnakt mes nemiegosim. Šiąnakt mes nemiegosim! Smagu matyti, kad jauni žmonės gali išreikšti save, gali pasibandyti save, išsibandyti save skirtingose srityse, nes kiek kalbėjau, kas muziką šiemet bando, tai praeitais metais kažkur kitur buvo ir vis taip, sakykime, tyrinėja tas visas netradicinio ugdymo kategorijas. Šita naktis, sakyčiau, šviesiausia naktis metuose turbūt šitos mokyklos, tai tikrai, o ir šiaip daugumos menininkų, kurie atvažiuoja čia užsiimti tos užsiėmimus, tai žinai, dažniausiai tu esi su suaugusiais, suaugę žmonės naktim dėja, bet ne visi moka taip linksmintis kaip jaunimas. Sakykime, blaivi ir pasiruošę kažko dar išmokti. Po to daugumai naktis virsta tokia pramoga pasitūsinti ten kažką, pablevizgot. O čia yra realiai visi naktį kažką tobulina, kažkokį gebėjimą. Džiauriai fainai. Kažkokį smegenų pusrutulį jungia turbūt, kuris miega dažnai šiuo metu. Ralio naktis baigėsi, bet manau, kad mes išsinašėme daug daugiau nei tik naujas patirtis. Tai buvo naktis pilna ne tik linksmybių ar įdomių pokalbių, bet ir puikia galimybė pamatyti vienas kitą, pažinti vienas kitą. Ačiū visiems, kas prisidėjote prie šio renginio, jūs padarėte šią naktį ypatingą. Iki kitų kartų.